paskutinės rungtynės su šita komanda. Tai varžovą vertinu kaip stiprų. Jauni vyrukai fiziškai gerai pasiruošę. Gal šiek tiek per vėlai prisijungiau, kad tik tai trečią kėlinuką. Tai galbūt to biškai pritrūko. Bet manau, kad kitą kartą vis stebėsime. Pradėjom varžybas gal nelabai gerai, bet sužaidėm gerą atkarpą antram, trečiam. Pirmo gale, antro kelnio ir visą antrą kelnį gerai. Išspaudėm šiek tiek, perėmėm kamuolį, pasidarėm persvarą, po to išplaikėm tiesiog.